2018 m. gegužę įsigaliojo bendrasis duomenų apsaugos reglamentas, trumpinamas kaip BDR ar GDPR. Šis trumpinys daugeliui jauno, pradedančio ar smulkaus verslo atstovams atrodo itin grėsmingas. Tačiau tai yra gana paprastų taisyklių rinkinys, skirtas apsaugoti visų mūsų asmens duomenis. Kiekvienam jaunam, pradedančiam ar mažam verslui svarbu žinoti keletą BDR reikalavimų. Visų pirma, jums reikia žinoti, ar jūs renkate asmens duomenis, kadangi bendrasis duomenų apsaugos reglamentas taikomas tik asmens duomenų rinkimui. Tačiau, jeigu turite klientų ar darbuotojų, jūs nebejotinai renkate asmens duomenis. Antra, jums reikia žinoti, kokiu tikslu jūs renkate asmens duomenis. Kaip duomenų rinkimo tikslas gali būti sutarties vykdymas, darbo sutarties vykdymas ar prekių pristatymas. Vėliau jums reikia žinoti, kokiu asmens duomenų jums tikrai reikia pasiekti jūsų tikslui. Jeigu asmens duomenis renkate prekių pristatymo tikslu, jums turėtų pakakti kliento vardo, pavardės ir adreso. Šiam tikslui pasiekti jums visiškai nereikia asmens kodo ar gimimo datos. Taip pat jums derėtų nepamiršti, jog jūsų klientai ir darbuotojai turi teisės į savo asmens duomenis. Tam tikrais atvejais jie gali jūsų paprašyti ištrinti surinktus asmens duomenis, perkelti asmens duomenis kitam paslaugų tiekėjui, pateikti apie juos surinktus asmens duomenis ar atsisakyti asmens duomenų rinkimo. Įsigaliojus BDR, daugelis verslo atstovų išsigando siųsti naujienlaiškius ar pasiūlymus savo klientams. Tačiau šiame etape yra tam tikrų išimčių. Jūs laisvai galite siųsti pasiūlymus savo klientams, kurie neseniai iš jūsų pirko tam tikras prekes ar užsisakė paslaugas. Na, o svarbiausia, žinokite, kad tai, ką nurodote dokumentuose, jūs privalote įgyvendinti praktikoje. Jeigu dokumentuose nurodėte, jog asmens duomenis ištrinsite su jais 5 metams, su jais šiam terminui jūs privalote juos ištrinti. Taigi, pasikartokime. Žinokite, ar renkate asmens duomenis. Žinokite, kokiu tikslu renkate asmens duomenis. Rinkite tik tiek duomenų, kiek jums reikia pasiekti tikslui. Šiame etape mažiau visada yra saugiau. Atsiminkite, jog tiek darbuotojai, tiek klientai turi teisės į savo asmens duomenis. Na, o svarbiausia, tai, ką nurodote dokumentuose, įgyvendinkite praktikoje.